Šiuo metu atėjau į žiemos sodą, atėjau po masažo tam, kad atsipalaiduoti, pailsėti ir kaip galima ilgiau išsaugoti tą šilumą savo kūne, kurią suteikė man masažas. Apibrėžimas masažo labai paprastas, tai dozuotas fizinis poveikis į kliento kūną. Nu, nei šis, nei tas. Bet jeigu iš tikrųjų mes pagalvosim, kas yra masažas, tai masažas tai yra ne tik tai fizinis poveikis, tai be galo yra svarbus momentas, kada vienas žmogus prisiliečia prie kito žmogaus. Ir tas prisilietimo jausmas mus lydi nuo pat gimimo. Kada mes gimstame ir mus apkabina mama, tai vat ir masažas, kada mes prisiliečiam prie žmogaus, prie jo kūno, mes paskatinam oksitocino išsiskyrimą ir saugumo jausmą. Kertinį poreikį kiekvieno žmogaus. Saugumas. Mes veikiam visą organizmą. Ir vidaus organą, ir svarbiausia, paveikiam savo jausmus, mintis, galų gale atsiranda mums kažkokį postumį veikti, kažką tai daryti. Tai vat masažas tokias kaip ir sudėtinė dalis viso gydymo, visų gydymo rūšių, ir sakykim, tai yra viena iš seniausių gydymo rūšių. Masažą jau naudojo Ramiojo vandenyno salų ir Indonezijos pirmykščių gentys. Senovės Kinijoje jis atsirado 2500 metų prieš mūsų erą. Mūsų šalyje pirmieji masažo kursai pradėjo veikti tarpukario Lietuvoje prieš 100 metų. Pirmiesiams kursams Druskininkuose vadovavo Karolis Dineika. Vėliau pradėjo veikti kursai Vilniuje, Palangoje ir Kaune. Svarbiausios masažo naudos yra mažinti raumenų bei emocinę įtampą, stimuliuoti kraujo ir limfos apytaką, palengvinti skausmus. Masažai stiprina imunitetą, spartina riebalinių liaukų veiklą, gerina endokrininę bei nervų sistemų veiklą, mažina nuovargį, suteikia žvalumo ar atpalaiduoja. Jeigu kalbėti dar plačiau apie masažą, jo yra visokiausio. Yra higieninis masažas, yra sportinis masažas, yra gydomasis, klasikinis, švediškas, japoniškas, refleksinis, taškinis. Yra daugybė masažo rūšių. Europoje daugiausiai yra paplitęs, tai yra klasikinis, gydomasis masažas ir taip pat švediškas masažas. Tai kasgi vyksta to masažo metu? Tai glostimas, trinimas, maigimas ir vibracija. Masažas gali būti ne tik tai rankinis, bet gali būti masažas ir aparatinis. Tai galime panaudoti ir sauso masažo lovas, ir limfodrenažinį masažą naudojant pneumatinius ritminės kojinės, švarkus, rankovės. Taip pat panaudoti masažo metu ir kitus veiksnius, sakykim, šilumą ir elektros sroves. Limfodrenažinis masažas padeda pasišalinti susikaupusiems toksinams, didina tonusą, padeda įveikti celiulitą, mažinti svorį, ypač tinka turintiems venų varikozę. Kai vyrauja nusiskundimai ir ligos, taikomas klasikinis terapinis masažas. Segmentinis ar refleksinis masažas per nervų sistemą veikia sritį, atsakingą už vidaus organą ar jų sistemą. Per metus rekomenduojama turėti 10 masažų kursą. Rudenį jie stiprina organizmą ir parengia žiemai, pavasarį detoksikuoja ir ruošia šiltajam periodui. Kuris masažas jums geriau būtų reikalingas, ar kuris masažas geriau tiktų, aišku, jūs pakonsultuos gydytojas ir lygiai taip pat patyręs masažo specialistą. Aišku, yra eilė susirgimų, kada tai dažniausiai tai yra odos susirgimai, karščiavimas, temperatūra, dekompensuotos ligos, kada nėra rekomenduojama atlikti masažus. Bet kitą kartą, net ir sergant sunkiomis ligomis, masažai mums padeda, nes pats iš savęs masažas, jeigu mes dar panaudojam taip vadinamąsias sąnarių pompas, tai sakykime čiurnos, kelio sąnario, klubo sąnario, ir masažo metu atliekame ir judesius, sulenkdami, ištiesdami kojas, mes gerinam kraujotaką ir padedam taip pačiai širdžiai dirbti ir kraujui tekėti žmogaus kūne. Masažų gale jau seniai įsitikino baleto primarijus Nerijus Juška. Dar iki pažinties su žmona Agne, kuri taip pat labai vertina natūralius sveikatos stiprinimo būdus. Mano karjeroj tai masažas buvo vienas pagrindinis dalykas. Tai kai prasideda traumas, prasideda ko... Jūs įsivaizduojat?
visą dieną absoliučiai pas tai fizinis krūvis yra kojoms, aš nešneku apie jeigu partnerės kelnoji nugarai, rankoms, ta prasme, ir visos traumos tada prasideda nuo pertemtų raumenų. Mes į gastrolės, kai važiuodavom, visada pas mus trupėje būdavo masažuotoja po spektaklio, kai kojos raumenynas visas pertemtas yra, tau užtenka tik tai jau prisiliesti prie taško kažkokio, aš ten jau kaukiu. Nuo visų šuolių, nuo visų nusileidimų ten kojos ten susirakina, kaip sakau, susiriša mazgu. Tai pirmas dalykas, spektaklis baigėsi iš kartai, eini į masažą, kad išminkytų, išmasažuotų, atstatytų tavo visą raumenyną. Čia turbūt yra siaura žmonių pasaulėžiūra, kad masažas yra skirtas tik atsipalaiduoti. Nebereikalo, kaip sako žmonės, po masažo atsistoja kaip naują kvėpavimą įgavę. Masažas, vadinasi, turi tikrai visokeriopą galią, kaip sako, nuo pirštų galiukų iki plaukų. Bet žinot, pasakysiu, čia yra turbūt jau šiuolaikinės visuomenės tokia ir bėda. Jeigu atsitinka kažkokia problema, suskaudo galvą, ką mes darom, geriam vaistus. Aš asmeniškai masažais naudojuosi jau labai seniai. Net būdama studentė, kadangi tokia būdavo, kad pareigingai ir ilgai sėdėdavau prie knygų, prie kompiuterio, žinoma, netaisyklinga laikysena, skaitymai susirietų, susikūprinus, tai masažas jau pas mane, kaip sakau, toks būdo ritualas, tikrai mėgdavo bent į savaitę kartą nueiti į masažą, gydomai būtent masažą nugaros. Kadangi aš turiu su nugara problemų ir man reikia tam tikrus taškus išmasažuoti, turbūt labiausiai įsitraukiu į atpalanduojančių masažų tokį ciklą, kai laukiausi, kai buvo nėščia, tai tokie vat raumenų, tonuso nuėmimui, aš turėjau su žarnynų problemų ir kai nukeliaudavau į sanatoriją, manęs atsiklausė, ar galima jums daryti pilvo masažą. Žarnyno masažai yra labai gerai, kas turi galbūt kažkokių ten problemų ar jautesnį žarnyną. Ir kai dabar Paulius pradėjo eiti į pirmą klasę, kai pas mus namuose yra tempas kosminis. Darbas, darželis, būreliai, mokykla, namų darbai. Tarp kitko susidėliojom savo jau nuo rugsėjo tokį grafiką, kad vienas savaitgalis yra skirtas aplankyti savo artimuosius, šeimą, tėvus, o kitas savaitgalis yra išvyka su šeima. Ir taip išvykti į sanatoriją, ypač jau rudenį žiemos laiku, tai aš iš tikrųjų pasimdavau kompiuterį savo darbo įrankį ir važiuodavom į tą sanatoriją, kol jie maudosi, aš dirbu su kompiuteriu. Kada vaikai miega pietų, miega, aš tada bėgu į masažą. Nu ir, kaip sakau, vienu šūviu du zuikiai ir poilsis, ir darbas, ir visi laimingi. Sanatorijoje ne tik kad raumenys atsipalaiduoja, bet ir emociniai būklė visų. Vaikai grįžta, patikėkit manimi, ramesni, ilgi pasivaikščiojimai pušyne, procedūros, vandens, pramogos, sveikas, tarp kitko, maistas. Kas įdomiausia, aš šitą tik tai sužinojau po vedybų. Masažus galima išbandyti sanatorijose, kad atliekamas ne tik masažas, bet įvairūs ir paruošiamieji veiksniai, kada paruošiama oda, atliekama odos pylingas, tada atliekime masažo veiksmai, šildoma kūnas, audiniai šildoma tam, kad masažas būtų efektyvesnis. Tai linkiu visiems nors kartą per savaitę nuspręsti pasirūpinti savimi.